Labas vakaras, čia stilius ir gyvenimo būdas. Ar tikrai galima savo norų paukoti asmeninį gyvenimą vardant darbo, o darbą dėl asmeninio gyvenimo? Visi atsakymai teisingi, nes šį kartą būtent tokias istorijas ir pasakosim, ir tai bus laikas tikrai vertas jūsų dėmesio. Mano gyvenimo būdas turbūt yra keisti. Tai čia ir yra keitimas. Ir aš esu girdėjęs ne vieną posakį pagyvenusių žmonių. Vaikelį gyvenimas tai apgaulė, tik spėjai gyventi pradėti, o jis, žiūrėk, jau ir baigėsi. Tai aš manau, kad kiekvienas mes esam jo šeimininkai ir mes pasirenkame jį fiksuoti ar ne, pajusti tą momentą ar ne. Tai mano gyvenimo būdas po tų vat, išėjimų iš kažko yra kartais sušmokti, sustoti ir paklausęs, ką aš dabar veikiu, kaip jaučiasi mano nugara, kaip jaučiasi mano kūnas, kaip jaučiasi mano vidus, kai aš sakau šitą, kai aš girdžiu šitą dalyką ir kodėl mane tai erzina, o kodėl, kitaip tariant, analizuoti tai, ką jaučiu, dalintis idėjomis, girdėti kitus žmonės ir mažiau bendrauti su, kai nereikia, su tais išmaniaisiais įrenginiais, nes tai yra didžiulė tokia, nežinau, grėsmė tikrai nepamatyti gyvenimo. Nes ten yra puikiai sukonstruota viskas, kad tik tai tu gyventum kažkur kitur, bet ne čia ir dabar. Tai aš visiems to linkiu, be jų mes nebeapsieisim niekada ir jie labai yra svarbus, bet visgi stabdyti tas akimirkas. Ryte galvoju apie darbą, vakare galvoju apie darbą, dienos metu galvoju apie darbą. Aha, kaip aš dabar čia, aha, ką mes čia sukursim, ką darysim, arba žiūrų, ar čia bilietai užsakyti. Ištisai tą padariau, reklamą padariau, fotosesiją padarėm, vat man toks gyvenimo būdas. Kodėl, kol žmogus dirba, jis nesijaučia laimingas? Ir kada aplanko nuovoką, jog kardinaliai reikia keisti gyvenimą? Kad tai suprastų, žurnalistas keliautojas Liudas Dapkus prireikė tikrai nemažai laiko. Daugiau nei 20 metų žiniasklaidoje ir atrasta geštalto psichologija padėjo žengti radikaliai. Išgyjimas nuo arogancijos ir gyvenimo prasmės paieškos tai lėmė, kad Liudas apkeliavo daugiau nei 70 šalių ir susidėjo naują gyvenimo planą bei kitus prioritetus. Šiemet, kaip ir daugumai žmonių, taip ir Liudui Dapkui teko keisti savo planus, tikslus ir gyvenseną. Vietoje planuotų daugiau kaip 10 pasaulio šalių, Liudas apsiribojo kelionę po Baltijos šalis. Kita vertus, net ir sustojus pasauliui, buvusio žurnalisto pasaulis nestojo. Mano istorija tiesiog ta, kad aš spėjau nugyventi gerus intensyvius 4 metus, kurie atnešė daugybę kelionių, daugybę istorijų ir susitikimų su žmonėmis. Estija, mūsų kaimynė, šiaurėje, į kurią mes galime nuvykti tada, kai vykti kitur, šiek tiek yra sunkiau. Šiandien mes nuvažiuosime į vieną labai labai įdomią vietą, pats šiauriausias Estijos ir Baltijos šalių taškas. Paro, skanu. Pakeitė tai, kad aš pakeičiau apskritai savo veiklą, nors aš šiaip mėgstu stabilumą ir aš daugybę metų dariau žurnalistiką, tada aš ją iškeičiau į keliavimą, o dabar aš išėjau į komunikaciją ir padedu valstybės tarnybai padėti Lietuvos žmonėms. Tai man atrodo, kad tokie zigzagai arba tokie kelio stulpai tik tai įprasmina buvimą ir suteikia tokių patirčių, kurių nerasi gyvenime nuolat darydamas tą patį, nes kai mes nustojame daryti klaidas, mes nustojame mokytis. Tai komforto zonoje sėdėti yra iš tiesų labai šaunu, bet aš visgi ne iš tų žmonių ir mane gena kažkoks vidinis nekantrumas, nerimas kažką patirti. Pasak kelionių vadovo, dažniausiai žmonės besiblaškantis po pasaulį ieško gyvenimo prasmės. Paties Liudo kelias prasmės link buvo ilgokas. Daugiau nei 25 metus dirbo žurnalistu ir redaktoriumi dienraštyje bei internetiniame portale. Ilginiui ėmė jaustis, tarsi dalyvautų savotiškose žirkių lenktynėse. Kasdienybėje matė daugiau beprasmybės negu prasmės. Kaip aš tuo metu maniau, lenktyniaujant dėl paspaudimų, dėl antraščių gudresnių ir toks
nu, sakyčiau, užaštrintas žiūrkių lenktynių variantas, kai visi matuojasi, kiek jie unikalių vartotojų pritraukia. Aš iš jų pasitraukiu ir pasitau iš karto daug geriau. Ir aš kartais žiūriu į kolegas, kurie iki šiol ten lenktyniauja ir aš galvoju, kiek dar metų jūs vienas kitą vysitės ir rodysite, kiek jūs esate populiaresni šitoj mažytėj šaly, kur šitiek mažai skaitytojų ir jūs šitaip sureikšminate viską ir sudedate tokias antraštės, kurios dalį visuomenės varo vis didesnio neurozė, nes normaliai pasakyti nebeišeina, nes mes save taip esam užstimuliavę savo pačių žodžiais ir apibūdinimais, kad jau parašyti, kad bus lietus nebeišeina, reikia rašyti, kad grėsmingas meteorologinis reiškinys artėja. Per savo profesinę karjerą Liudas yra dirbęs garsiojoje BBC bei kitose užsienio žiniasklaidos priemonėse yra išbandęs karo žurnalistiką. Iš arti matydamas Čečenijos karą peržvelgė daugybę prasmių ir įvertino gyvenimo trapumą. Vėlgi, tas pats toksai nuotykių ar nuobudulio įveikimo metodas, tai aš galėdamas kur nors važiuoti, kur kariauja, tai važiavau ir Čečeniją, Dagestaną, ir Ingušiją, ir Libaną, ir Afganistaną. Ir tai vėlgi irgi patirtis yra tos pačios istorijos, kurios nebūtinai atsiskleidžia per kažkokius malonumus, bet per prasmę, kurią aš visada pabrėžiu, kad kiekvienas net ir būdamas, turbūt dienos pabaigoj, žmogus pajunta prasmę ir pasitenkinimą, jeigu jis kažką nuveikė, dar kažkam padėjo, o ne tiesiog nugyveno dar vieną dieną, kurios yra tokios vienodas. Paradoksas tai, kad aš, pavyzdžiui, grįždamas iš Čečenijos, atsikračiau skrydžio baimės jausmo, kurį man buvo įdiegęs vienas iš mano tokių kursiokų, irgi dažnai matomas televizijose. Ir baimė yra iš tiesų geras jausmas, nes jisai padėjo mums išlikti kadaise, kada smegenyse gaminasi adrenalinas ir kortizolis, du tokie neuronai, kurie mums sutelkia mus kovai, bet nuolatinė baimė stresas, aišku, labai gniuždo. Kai pamatai tą virtuvę iš vidaus, supranti, kad kartais mums rodo konfliktus gal net baisesnius, negu jie yra. Aš neneigiu, kad jie yra baisūs, bet žmonės yra tokia padermė, kuri prisitaiko prie bet ko ir išgyvent gali bet kokiomis sąlygomis. Ir aš mačiau Grozne subombarduotam turgų, kuriame moteris prekiauja žibalų, skaromis, duona, fone kažkas tai kovoja, o gyvenimas tęsiasi, nes mes bet kokiam aplinkybėm pristaikom ir mokam išlikti. Bėgant metam žiniasklaidos pasaulyje, Liudas vis dažniau ėmė mąstyti apie laimę sampratą, pradėjo gilintis į geštalto psichoterapiją. Kad ir skamba banaliai, tačiau studijos pakeitė jo požiūrį. Anksčiau mąstydavau apie tai, ko noriu. Dabar ėmiau svarstyti, ko man iš tiesų reikia. Vienu metu jis atsirado vėlgi irgi iš kažkokių tai tokių pokalbių ir atsitiktinumų ir suvedė su įvairiais įdomiais žmonėmis ir atsakė į kai kurios klausimus ir vienas iš jų buvo, kad gal tau reikėtų pakeisti darbą vis dėlto, nes aš bandžiau ten ir visokias terapijas ir meditacijas ir visa tai buvo tiesiog nustumimas pagrindinės problemos į šoną, o ta problema buvo neurozės kylančios su beprasmybė. Aš kai ko išmokau ir kai ką prisimenu, bet vėlgi turbūt nėra tokio didelio poreikio, tai reikia padaryti keletą teisingų sprendimų ir tos problemos pačios kažkur atitolsta ir tarsi atitolsta, bet reikia nuolat kažką visgi daryti, būti aktyviam fiziškai, būti aktyviam socialiai, taip pat padėti tiems, kuriems reikia tavo pagalbos, dirbti su savo visom keturiom kraštinim kvadrato, kaip čia vienoje knygoje rašoma, kad darbas netaptų viena didelė kraštinė, o dvasia, santykiai ir kūnas būtų apleisti. Tai vat, tuos dalykus, kaip jeigu turi keturias gėles, tai reikia laistyti visas keturias, o ne vieną tenai pamėgti. Tai manau, kad tą harmoniją išlaikyti bent jau pagrindus aš žinau ir taip vat, kažkaip tai ir tabarojasi. Kai Liudas suvokė, kad harmoniją randa klajodamos po pasaulį, nutarė palikti portalo vyriausio redaktoriaus postą. Pasakyti lengva, padaryti sunku. Kai buvo Liudui. Ar vienam iš žiniasklaidos ryklių nebuvo sudėtinga nusiimti įtakingumo karūnos? Nesunku, nes karūna tai yra tai, ką mums duoda ir ką iš mūsų atima. Mes ateinam nuogi ir išeinam iš to pasaulio nuogi ir labai geras airių posakis yra, kad žaidimo pabaigoje ir karalius ir pėstininkas atsigula į tą pačią dėžę. Tai jeigu tu susipatini su kėde arba su karūna, tai tau tikrai labai sunku yra išeiti iš, tarkime, Seimo, iš ministerijos, nes staiga dingsta krūvo žmonių, kuriems tavęs reikėjo, tai tu tada supranti, kad ne tavęs reikėjo, tavo kėdės ir kad susitik savo tikrai aš, jeigu turi tokių ambicijų, tai tu gali tik tai atsisakęs tų tokių antpečių arba pareigų, kurios lemia ir valdžią, ir pinigus, ir kažkokią tai įtaką, bet tu pamėgink viską daryti savarankiškai, susikurk ir nenabodžiauk. Tai va tie du dalykai, man atrodo, yra labai svarbus kiekvienas žmogus gyvenime.
Todėl apie tą momentą grįžtant apsisprendimo, tai tiesiog žmogus, ko gero, turi klausyti savo balso ir išmokti atskirti savo reakcijas. Nes daugelis mūsų jas nuslopinam ir mums kažkas nepatinka, bet mes tą jausmą nuslopinam ir nešiojamės kartu su savim, dieną iš dienos kraudami ant viršaus kasdienius darbus, nejausdami, kad jau čia yra jau neurozė pasėta ir išauks iš jos kažkoks negražus labai augalas. Dabar atsukęs laiką atgal, Liudas tikina, nereikia laikytis įsikabinus toksiško darbo, nemalonių santykių ir ydingų minčių galvoje. Tai priimti ir pakeisti jam padėjo psichoterapija. Beje, ši išgydė nuo arogancijos ir puikybės ir dar leido susidėlioti esminius savo gyvenimo dėsnius. Jie iššaukia kai kurie tipai žmonių, kurie tarsi patys prisiprašo, nes mes, tarkim, grupė mano draugų arba bendra minčių, bendra žygių, yra vienijami tam tikro tokio cinizmo ir humoro jausmo mišinio, kuris kartais gali įžeisti kitus žmonės, kurie galbūt turi mažesnį arba kitokį išsilavinimą, kurie jautresni tiems dalykams ir jiems tai gali atrodyti kaip patyčios arba pašaipa, nors galbūt tiesiog tokiu būdu išsakoma kritika arba noras, kad tu pasikeistum. Tai aš sau prisimčiau tą vat įdą, kad aš kartais netenku kantrybės bendraudama su itin bukais žmonėmis, kurie tris kartus nesupranta, kad jau reikėtų kaip ir baigti. Va čia būna, žinot, Facebook'o diskusijose. Na, didžiavimas ir puikybė kartais mes suvokiame labai panašiai ir kartais besidžiuodami tampame savo tokių aistrų vergais ir pradedame puikuotis tuo, kuo nereikėtų, nes gal kitiems nebuvo suteiktos tokios galimybės. Ir aš sutinku, kad man pasisekė, bet aš priėmiau tam tikrus sprendimus. Aš daug mokiausi, daug dirbau, daug sportavau, daug uždirbau. Aš didžiuojuosi visų pirma savo šeima, savo dukromis, kurios bus, tikiu, geresnės už mane ir duos pasauliui dar daugiau. Didžiuojuosi tuo, kad niekada nieko nežeminau, būdamas vadovas, o palaikydavau ir būdavau kolega. Ir aš manau, kad čia ta vadinamoji naujoji kultūra, nors jinai visada buvo. Taip reikia bendrauti tarpusavį kartu, kaip grupiai siekiant tikslo, bet ne turėti antpečius ir vadovau dėl to, kad tu gali tą padaryti. Nes kada nors tu gali nebebūti tas vadovas, o gali būti, bet net ne dėl to, nes tai eina iš vidaus. Dabar Liudas tikina, šiandieniame skubančiame kupiname streso pasaulyje dažnas esas darboholikas, perdegantis, konkuruojantis ir taip vargstantis dieną dienon. Tik kaip su tuo tvarkytis ir kaip išeiti iš užburto rato, kaip atsipalaiduoti ir susitvarkyti su savo vidumi. Kai pasakai sau, kad aš esu alkoholikas, tarkime, arba aš esu darboholikas, nuo to prasideda tavo pripažinimas ir įėjimas iš to į kažką. Tai pirmiausia, įvardink tą problemą. Jeigu tu ją įvardini, pradedi judėti link kažko, tikrai labai keistais būdais atsiranda ta keliai, kurio anksčiau nepastebėdavai. Ir jeigu tu pradedi rinktis važinėjimą paspirtuku į darbą vietoj mašinos dėl vienų ar kitų priežasčių arba dviračių, tu gali sutikti kitų žmonių, pamatyti kitų takų ir kitų vietų. Ir jie gali nuvesti tave vėl kažkokius darbo pasiūlymus į pažintis arba į dar kažką. Ir tai yra neįtikėtina iš tiesų, kaip viskas mūsų viduje. Ir mums dažniausiai nereikia psichologo, patarėjo, universalaus astrologo, kuris visiems surikiuoja pagal kažkokią tai bendrą tvarką. Nes kiekvienas mes atsakymus turim savy, tiesiog mes juos slepiam. Kartais bijom pripažinti, kad nebereikia tęsti šitų santykių, ar nereikia šito tęsti darbo, arba nebereikia apskritai gal gyventi šitoj šalyje kai kuriais atvejais. Ir daug žmonių apsisprendžia, ir kad nuolat vyksta išsiskirimai, susitikimai, tiesiog dar daugiau turbūt vyksta susitaikymas, bijojimas išlipti iš savo to guolio, iš komforto zonos. Todėl aš labai linkiu visiems tą išgirsti ir lavinti dar pasitikėjimą savim, nes kažkaip mus jau gniaužia sovietinė mokykla. Tu ten ne kažkoks, ten toks, anoks, bet dabargi visus gyri. Aš nesuprantu, iš kur tas toks nepasitikėjimas, nenoro žiūrėti į akis žmonėms, nenorėjimas patikėti, kad aš kažką galiu padaryti. Tokio paplekšnojimo iš šono. Na, matyti, kad mes esam vis dėlto labiau pažeisti tų transformacijų, negu mes suprantam. Ir ta okupacija 50 metų, ko gero, neišsivadės nei per 30, nei per 40 metų. Liudas pripažįsta, jam pirmiausia padėjo kelionės. Būtent jos leido ne tik tai išlaisvėti, bet ir pamatyti skirtingus gyvenimus. Apkeliavęs daugiau nei 70 pasaulio šalių, jis sako, nuolatos judantis ne dėl valstybių skaičiaus. Ir visur jis keliauja kartu su žmona Ernesta. Sako, jie du esantis puikus duetas tiek kelionėse, tiek gyvenime.
nebijo prisipažinti, kad tarpusavėje gesinti gaisrų jau netenka. Aš esu skoloj Filipinus savo žmonai, su kuria apkeliavom beveik visur, kur aš buvo ir jį, ir aš jai buvau pažadėjęs, kad mes nuvyksime, ir šiemet yra mūsų 25-osios vestuvių metinės, ir mes buvom planavę, kad čia gal mes važiuosime į salas prie Afrikos. Aš dabar žinau, kad mes net į Estiją turbūt nevažiuosime, o sutiksim kur nors mūsų šauniajame Vilniuje, arba kuriam nors kurorte Lietuvos, bet... Tai yra būdas poroms, bent jau mes jį buvom atradę dar, kai vaikai buvo visai maži, kartais ištrūkti ir, pavyzdžiui, vasario mėnesį ir pabūti dviese, kad sustiprintum tai, kas galbūt išblunka kasdienybėje. Pasimt vaiką arba vaikus kartu buvo tas modelis, kuris yra palygint brangus, bet jeigu tu planuoji viską ir kažko atsisakai kitko buityje, gali tą padaryti, jis atveria visai kitą pasaulį ir tu pradedi matyti per jų patirtis. Nuo mažens prie kelionių Liudas pratino ir dukras. Tik jog ir vaikams kelionės leidžia ne tik paragauti pasaulio, bet ir suvokti daug naudingų dalykų. O praėjusiais metais žmonos paskatintas jis išleido knygą apie savo patirtį ir kelionėse išgirstas istorijas. Nors pripažįsta niekados nemėgęs kalbėti apie lankytinus objektus ar statinius, bet kelionės mums leidžia suvokti, kas mes esame, kur mes einame ir kokia yra gyvenimo prasmė. Na, aš tikiuosi, kad tas virusas, kurį aš kažkada pasigavau, virusas gerai prasme kelionių, tai perneštas į kitą kartą ir abi jau yra keliavusi savarankiškai, net ir Japonija mažoji buvo nuskridusi be mūsų, tik su mokytoja. Kita yra užaugusi, bet irgi keliauja daug ir patyrė daug nuotykių, net ir per pandemiją grįžo iš Karibų per Baltarusiją, pėsčiomis kirtos sieną. Na, kitaip tariant, nu, ten irgi novelės verta istorija, bet pati papasakos, jeigu kada nors, kad nors norės. Tai aš manau, kad jeigu savo pavyzdžių rodai toleranciją, mokymą, pagarbą ir tą tokią aistrą keliauti ir patirti, tada tavo aplinkoje užauga žmogus, kuris yra atviras visam pasauliui. Kvapams, skonėms, kultūroms, spalvoms, odos. Ir tada pats geriausias dalykas atsitinka, kad jis arba ji sąmoningai pasirenka būti čia, savo šalyje, kurią aš tikiu ir kurioje yra nebereikalo lemta gimti. Kai tik atsidarys sienos, keliauti norėčiau į Aziją. Ir aš tai suprantu taip, kad banga kilusi iš ten pirmiausia ir nurims. Ir yra kelios puikios valstybės, tai Filipinai, ko gero, būtų ta kryptis, į kurią norėčiau dar sykį nuvažiuoti. Permainų ir nežinomybės etape atspirties Liudas ieško namuose. Pripažįsta ribinės patirtis leidžia pažvelgti gyvenimą bei savo šeimą kitų žvilgsnių. Planetai atsiūstas išbandymas tokį metu, kai viskas rodė perkaitimą ir aš kaip kelionių vadovas matydavau, kaip kai kurios šalis ritasi blogin su kiekviena kelionė, pavyzdžiui, mano mylima Naujoji Zelandija, kuri tarytum izoliuota nuo visų šitų tendencijų, bet ją nuolat mindė milijonai turistų kojų ir ta gamta, kuri yra trapi ir unikali, ten kas kartą būdavo vis liūdnesnė ir liūdnesnė. Pingvinų pakrantėse buvo vis mažiau ir mažiau, o medžiai, kurie vieni didžiausių pasaulyje, sirgo vis labiau ir labiau, nes kažkas ant savo kojų užnešė grybelį iš Centrinės Amerikos. Todėl tas persimaišymas pasaulio kažkada turėjo vis dėl to mums kainuoti ir jisai kainavo. Tai, ką mes dabar turime. Laikas sau, jeigu nesi vieno iš tų portalų vadovas, kada darbas tęsiasi baigus darbą ir vidurnaktį ir po vidurnakčio, tai laikas artimiausiam žmonėms, gyvūnams, kurių atsirado pakeitus gyvenimo būdą, kad ir namams ir tokiai veiklai, kurie anksčiau atrodydavo, kada nors, kai bus laiko, tai to laiko gali ir nebūti, ir tas laikas gali staiga išsijungti, ir aš tikrai visus raginčiau neatidėlioti savo svajonių ir tų kasdienių dalykų įsivertinti tai, ką turi, nes viso to gali labai staiga nelikti. Ir kaip mes matome iš dabartinės situacijos, daug žmonių susirga, nerimaudami dėl ateities, nors jų kasdiena yra netokia ir bloga. Ir jeigu taip reiktų rinktis, kur įstrikti per šitą pandemiją, tai tikrai Lietuva yra viena geresnių vietų pasaulyje šiuo metu būti. Dėl to, kad mes turime labai daug žemės, labai daug gamtos ir labai mažai palyginti žmonių. Ir palyginti neblogą kol kas socialinę sistemą. Tai džiaukimės to, ką turim, nebijokim dėl ateities, nes tai ateis ir praeis, kaip ir visą kitą gyvenimą praeis. Netrukus laidoje Žemė ir muzika, nuotykiai ir ramybė. Kas kam tinka labiausiai, tau pat ir atsirinksite. Likite su mumis. Tai reikia daryti, kas tau labiausiai patinka. Aišku, dar šiai dienai yra toks
kaip sakyt, galiu mesti į savo daržakmenį. Aš labai noriu žvejoti, bet, pavyzdžiui, šiemet į ežerą dar neišplaukiau gaudyti žuvies, nes tiesiog dar esu nenuveikęs tam tikrus darbus, yra atsakomybė, yra rūpesčiai. Ir vis taip nukeliu tolimesniam laikui, tai vat, bet aš, mes turim labai daug hobių, ten savaitgaliai susitinkam su artimaisiais, su anukais, su draugais, vieną kartą į savaitę žaidžiame tinklinį bendruomenį, šiaip su žmona daug keliaujame, daug bendraujame, tai aš manau, kad aš negaliu galbūt įgyvendinti visko, nes aš toks esu iš vienos pusės ir labai greitas, ir labai daug norintis, ir labai daug siekiantis. Tai aš manau, kad truputį perviršiu savo galimybės ir aš po to suprantu, susitaikau su tą mintim, kad nu, ne viskas iš kart, dar gyvenimas eina toliau. Man dabar pas mečio viešiau giminaitį su mama mano ir aš darau, gaminu valgyti joms ir nesakau, nieks netiki, kad tu pati darai valgyti ir kada tu tai vat neblogai skaniai darai valgyti. Tipo, nu, žinot, nepanašiai gal iš tokių žmogų. Bet kai buvo karantinas, tai aš jau tada buvau ir šeimininkė, ir pyragus kepau namuose. Ir... Va, bet šiaip tai viskas kažkaip visos mintys susijęs su darbais, kadangi neturiu kur aš tų minčių tų gaudyti. Kai visi bėgo į miestus, Gediminas Cijunaitis išvažiavo į kaimą. Nors gimė sostinėje, visada žinojo, gyvens tik tai provincijoje. Tačiau dėl tokio nusteikimo nesulaukė net artimųjų palaikymo. O kartą Gedimino mama netgi paklausė, tai kada tau sunelį atvežti karvę? Žmonės supranta, jeigu kaimas, tai javai, karvės, kiaulės, juokiasi Gedimina savo darbo pavertęs gyvenimo būdu ir hobiu. O Lietuvoje kiek dirvonuoja žemės, kiek žmonės galėtų auginti vaisių uogų ir nemisti cheminių importų, pastebė agronomas. Apie tai ir kalbamės. Va, čia irgi kai kur galima biški paderinti, kad medžiai būtų lengviau. Pažiūrėti, kaip čia derlius pas mus. Va, derlius obolių bus gražu. Šiemet geri metai. Aš dėkingas likimui, kad mano senelių šaknis yra čia. Ir aš nejučiom, galbūt kažkada, tai būdamas Vilniuje, mokydamasis mokykloje, galbūt jau 9 klasėje pagalvojau, kad susiesiu save su žemės ūkiu, kad stosiu į žemės ūkio akademiją ir būsiu agronomu, o paskiau jau kaip dievas duos. Tiesa, tuo metu žemės ūkio profesija tikrai nebuvo tarp geidžiamiausių ir populiariausių, tačiau Gediminas ateitį su žemės siejo labai rimtai ir atsakingai. Gundančiai jos atrodo taip, ne? Dar labai džiaugiasi, kad jo pėdomis pasiekė ir sūnus. Jis po studijų liko sodininkauti kartu su šeima. Slyvos pradeda nokti. Aš tikrai nebijojau tų iššūkių, kad vat, būdamas ten miestietis, stoti žemės ūkio akademiją, tai tikrai nebuvo jokių ten kažkokių tai sunkumų ar kažkokių tai nuogastavimų. Tik tai tie, kad gal buvo vienas toks niuansas, aš stojau truputį į prastesnę aukštąją mokyklą, nes mano bendramžiai stojo į mediciną, stojo į teisę, tai aš toks jau buvau kaip jau ir vidutiniokas. Tai vat, bet šiai dienai aš džiaugiuosi, nes mes turime su šeima daugiau laisvo laiko, mūsų darbas toks nėra įpareigojantis, daugiau laisvo režimo, tai to pasekoje mūsų kelių pasiekė ir mūsų sūnus, kuris irgi nori būti galbūt kartu ir daug dirbantis, bet tuo pačiu ir daug laisvas. Jau daugiau kaip 4 amžiaus Gediminas Cijunaitis su šeima ūkininkauja senelių žemėse, nuostabiame kampelyje Asvejos regioniniame parke, apsuptame ežerų ir miškų, kur kiek daugiau nei 4 hektarų plote veši keliasdešimties rūšių vaismedžiai ir uogynai. Tiesa juokiasi, kad pradėjo ūkininkauti ne nuo karvių, kiaulių ir javų, dėl to kurį laiką stebino ir kaimynus, ir netgi tėvus. Tai yra sena tradicija tokia, tai mes irgi vat, su žmona sugalvojom ūkininkauti, pradėti statyti ūkį. Tai mano mama iškart sako, nu va, aš jau nužiūrėjau tėviškį karvę tau atvešiu. Sako, tu čia vat, sakau, mama, sakau, man nėra kada.
Sako, kaip suprasti, taigi jūs vaikeli. Sakau, gerai, sakau, tinka, sakau, atveš karvę, bet ir tu kartu. Oi, ne, aš neturiu kada. Sakau, tada viskas aišku, klausimai yra išspręsti ir daugiau tokių klausimų prašome nekelti. Ir tada mama susitaikė, kad visgi mūsų ūkis bus be karvės. Mano senelis pomidorus pradėjo auginti, iš jo visi juokiasi, tyčiojasi, ką tu čia nesąmonė, kas čia toks per daiktas. Tai, va, tai pavyzdžiui, irgi mes, kai atėjom čionai sukininkauti, buvo dar kolūkis tais laikais, aš nuvažiavau ten pas kolūkio pirmininką agronomą, man sakau, čia reikia traktoriaus, reikia giluminio rimo, aš sodas sodinsiu, uoginą sodinsiu. Tu ką, tu čia, kaip tu čia, tugi turi augint grūdus, karves, čia nesąmonė, čia nais, kas čia tau moja rankas, čia tu sako, tu čia iš menulio nusileidęs. Tai, vat, tai tikrai tom aplamai visuomeniai gal ir buvo truputį tokių, kaip sakyt, nusistačiusių tokių senų normų, bet vat, kaip ir minėjau, mano senelis kažkada pomidorus pradėjo auginti, nu ir aš pradėjau auginti, vat, sodus, o dabar, pavyzdžiui, šiai dienai mūsų ūkija yra apie 20 veislių aviečių. Yra gal apie 8 veislės gervogių skirtingų. Ir mes, pavyzdžiui, savo ūkiją mėginam naujas veislės, mėginam jas, kaip jos pasiteisina mūsų regione. Nė dienos sodininkas nebuvo suabejojęs savo pasirinkimu, o laikui bėgant ėmė galvoti apie mitybos įpročius ir suvokė, jog verta rinkti sveikas savoje žemėje užaugintas uogas ir vaisius. Deja, apgailestauja, kad žmonės linkia rinktis atvežtinę produkciją, mato yra pigesnė, tačiau jį tikrai nėra kokybiškesnė. Šiai dienai mūsų rinkoje galbūt ir daržovių ar va, to pačio pieno mėsos yra užauginama ir yra parduodama. O uogų ūkių ir sodų tikrai yra mažai ir gaila, nes Lietuvoje dar daug dirvonuoja žemių, o šios produkcijos mes turime daug įsivežti. Ir kas dar yra gaila, kad daug tos produkcijos yra įvežamos nekokybiškos. Tai vėlgi, tai aš manau, reikia sąmoningumo, reikia žmonėm galbūt viešinti, kad tikrai galima rinktis sveiką produktą, kokybišką produktą. Ir pas mus Lietuvoje galima lengvai užauginti. Lietuvoje daug kas augina šilauogės, avietes, spanguolės. Gedimino šeimos soduose yra dar įdomiau, yra visko, ko trokšta širdis. Bet labiausiai ūkininkai džiaugiasi savomis gervogėmis, kurias laiko vienomis iš vertingiausių sveikatai uogų. Gedimino žmona Birutė gervogės labiausiai vertina dėl jų skonio savybių. Tiesa sako, kad lietuviškam gomuriui jos kiek rūgštokos. Mūsiškiai dažniau renkasi saldesnę uogą. Žmonės dar nelabai žino, kad jinai labai vertinga uoga yra ir kaip lietuviai, nu, bendrai gal ne tik, kad lietuviai, visi nori saldžiai, kad būtų. O tai ne viskas yra sveika, kas saldu. O gervogė yra be galo vertinga uoga dėl folio rūgšties, dėl vitaminų, mikroelementų. Tai vat pratinam lietuvius valgyti gervogės, aiškinam, mokinam, stengiamės iš jų ir perdirbti. Kai jau neparduodam šviežias uogas, tai vat avietės visi žino, perkamiausios uogos, braškė, šilaugė yra avietė Lietuvoje. O mes norim, kad ir gervogė papultų. Va čia dar tik tai nepradėję dar nokti vėlesnės veislės. Čia irgi iš naujesnių veislių jos įdomios to, kad va, jos labai blizgios būna, labai kietos uogytės ir transportabilios. Nes šiaip kiekviena veislė selekcijos yra išvedama taip, kad būtų kiek galima transportabilesnė. Nes nu vėlgi skonio savybės svarbu, bet dabar ir dydis yra labai svarbu. Dabar žmonės yra išpaikinti ir ne tik, kaip sakyt, dydis mums yra lengviau, nes tai yra pigesnė rinkimo kaštai, greičiau susirenka tą uogą, bet ir vartotojas jisai nori didesnės uogos, nes jam greičiau valgosi. Gediminas nuolatos eksperimentuoja, ieško naujovių, nišinių, mažai girdėtų uogų. Sako, ne visi eksperimentai pasiteisina. Vis dėlto sodininkas tiki, kad jo misija – garsinti naujas kultūras, netikėtas veislės ir pratinti lietuvišką gomurį prie įvairesnių skonių. Mėginame gojų uogas auginti, jas propaguojam, bet nelabai pasiteisina vėl žmogus. Kaip ir minėjo Birutė, nori saldžiai, o šiaip iš tikro mes valgydami, mes turime gauti vienu metu ir kartumo, ir rūgštumo, ir sūrumo, ir saldumo. Tai visa tai turi gojų uogą, kurią galima valgyti vieną ir gauti visus 4 skonius. Tai vat yra kur tobulėti, yra kur, kaip sakyti, propaguoti savo produkciją,
Aišku, dabar jau yra aibės ir šermukšnių naujų veislių, yra aronės saldžiavaisė, yra medlievos, yra daug kultūrų, kurių dar kai kas ir nelabai pažįsta ir nelabai žino kas. Tai vat, mūsų misija yra kaip yra žmogų mokyti, paprotinti, propaguoti naujas kultūras, naujas uogas ir tikrai Lietuvos sąlygomis galima užauginti uogas, vaisius labai plačiam diapazone, tiesiog iš ankstyvo pavasario pradeda pirmą uogą valgomą sausmedis ir galbūt rudenį pabaigti su vėlyvom veislėm šermukšnių arba tam pačiam gojų uogom. Prašau, kokią viršūnę reikia prisekti. Juodos uogos, tai yra labai vertingos uogos visos, kas yra juoda. Taip. Tai va. Aronės jau galima valgyti. Vynų yra perspektyvas. Bet dar ir bičių nelaikom, ir vyno dar nedarom. Tai visą laiką siūlydavo dar Gedimino tėtis, amžinatilsi, kad nu aš tau sūnau dar bičių atvešiu, keletą avilių. Tai čia panašiai kaip mama su ta karve, tai su tom bitėm. Sakė, ne, kol kas dar aš neturiu tam laiko, nes prie gyvūnų tu negali atidėti vizito, turi prieiti būtinai tam tikrų laikų. O pavyzdžiui, ten medis, sakykime, ar uoga, nu tu gali ten, ar ne šiandien nenuskinsi, nuskinsi rytoj. Ūkio kūrimo pradžia jaunai porai buvo investicija į ateitį, o ilgainiui sodininkystė tapo ne tik verslu, bet ir gyvenimo būdu. Gediminas labiausiai džiaugiasi, kad visa jo šeima gali gyventi ir dirbti savo šalyje, kad vaikai neišsilakstė po užsienius, rado savo kelią gimtinėje ir tęsė šeimos tradicijas. Su kiekvienais metais sąmoningesnis yra vartotojas, kuris perka lietuvišką produktą, kuris ieško gero kokybiško produkto. Tai yra labai smagu, kad mūsų šeimos nariai visi gyvena ir dirba Lietuvoje ir labai smagu, kad ir mūsų giminių rate, mano pažįstamų rate, mūsų yra dauguma čia, nieks ten nebėgioja, nedirba, nelenkia nugaros svetimuose kraštuose, nes aš manyčiau, kad galiu didžiuotis ir džiaugtis, kad mano tėvai, mano seneliai, mano mokytojai mane užaugino patriotišku, kad aš turiu dirbti čia ir gyventi čia. Taip kaip Marcinkevičius sakė, aš vieną kartą išmokau kalbėti lietuviškai ir aš negaliu ten rašyti eilių angliškai ir jeigu manęs pasaulis nepripažįsta, tai to ir nereikia. Tai ir aš džiaugiuosi, kad aš galiu gyventi čia. Nors planų ir idėjų pora sako turinti dar keliems dešimtmečiams, tačiau dabar vienas kito mintis tiesiog bando stabdyti. Pripažįsta, reikia skirti laiko ir savo. Nesvarbu, kad darbai yra labai malonus. Gal prieš kokį 10 metų tai jau būdavo taip, kad nežiūrėdavai, kada tu gali, guli, kada tu keliesi. O dabar mes jau leidžiam savo pasilepinti, jau stengiamės daugiau laiko skirti savo, nes kažkada tai nuo ryto tai prasidėdavo ten pabundi ir iš karto bėgi dirbti, o dabar iš ryto pabudęs, tai padarai mankštą, prabėgi krosiuką, nueini į ežerą nusimaudai, tada papusryčiauji ir tada pradedi savo darbo dieną. Ir su kiekviena diena mes su žmona vienas kitą pradedam stabdyti, nes dar yra labai daug minčių, labai daug norų kažką pasodinti, užauginti didesnius kiekius, bet save ribojam dėl to, kad na, užtenka to normalaus gerbuvio, reikėtų džiaugtis tuo, kad daugiau bendrauti su anukais, daugiau pakeliauti, susitikti su artimaisiais, tiesiog reikia džiaugtis gyvenimu. Manau, kad kiekvienas žmogus savo gyvenime turi nudirbti, kaip sakyti, nuridenti tą akmenį ten, kaip sakyti, iki tam tikros vietos, nu, kaip sakyti, pasodinti ten sodą, ar ten užauginti namą, ar užauginti vaikus, tai kai tu tai jau padarai ir suspėjai tai padaryti, tai reikia džiaugtis gyvenimu ir skinti vaisius savo gyvenimu.
prodiuserės, dainų autorės ir atlikėjos Laimos Lapkauskaitės gyvenime darbas visada užėmė pirmą vietą. Nors į sceną Laima jau senokai nebelipa, sako, į pensiją tikrai nesiruošia, o žmonės vis klausinėja įkyriai apie vyro paieškas. Beje, taip ir nesutikusi savo skirto žmogaus, Laima tiki, jog jos misija gyvenime yra visiškai kita. Nors pripažįsta, kiek pavydinti draugiams, kurios jau džiaugiasi anūkais. Tačiau vienatvės jausmui Laima nepasiduoda. Žinau, kas man buvo baisiausia, kai aš švenčiau savo jubiliejų, visai neseniai, atvirukai su skaičiais. Žiauru. Ir aš galvoju, labai nuostabų žmonės man juos padovanoju, bet aš galvoju, bet tiek metų mes bendravom, jūs manęs tikrai nepažįstat. Nes pirmą atviruką su skaičiais gavau, kaip švenčiau 25 metus. Man buvo jau irgi baisu. Nu, man tas skaičius kažkaip man, aš niekad turbūt nedovanočiau atvirukų su skaičiais. Tai va, kažkaip po su savo to baliuko labai gerai jaučiausi, taip labai viskas fainai praėjo, taip visi patenkinti ir pasižiūriu, priminit, ačiū, kad priminit. Tai va, tas. Nesmagu, kad primenama, bet juk tie skaičiai nieko nereiškia. Taip save ramina muzikos prodiuserė, mokytoja Laima Lapkauskaitė nusiteikusi per daug apie metų tėkmę ir negalvoti. Tiesą sakant, tokiems užsiėmimams ir nelabai turi laiko. Dirba mylimą darbą, nuolatos bendrauja su jaunais žmonėmis ir jaučiasi esanti jiems labai reikalinga. Bendrauju su jaunais žmonėm ir... Nors labai labai pasilgstu į bendramžių, kažkaip, bet kada pradedama kalbėti apie receptus, ligas, vaistus, man kažkaip labai nepatinka. Nes, nu, ateip tų vaistų, ateina laikas, kad reikia tų vaistų. Tai, nu, kam apie tai kalbėti? Ir šis man nepatinka žmonės, kurie dejuoja ir silpni žmonės. Nes, gal aš ir pati padejuoju, bet kažkaip nenorisi tokių, žinot, nu, gerui nuotaiko, aš turiu tokią draugę, kurie dabar 80 metų, tai man mano mama jaunesnė, bet aš jai paskambinai po insultų, nes sakau, Laima, vos iškalba, Laima, o jas kai man sunku, bet kai faina nebuvo tą kavalierių, kai mes ten tokį bum surai. Tokia labai labai žaisminga. Tai va, tarp tokių žmonių visuomet pailsi, emociškai. Pedagogė seniai nebeskaičiuoja, kiek muzikalių vaikų išleido pasaulį per keliasdešimt savo karjeros metų. Ir sustoti beje nežada. Ko jau ko, bet ugnies jaunatviškai moteriai tikrai nestinga. Koncertai, festivaliai, konkursai ir kasdienis ruošimasis jiems tik spėk suktis. O kas iš tiesų lemia Laimos darbo sėkmę? Meilė muzikai ar reiklumas? Čia. Taip. Tu dabar, ne? Tu stuk čia. Labai reikli ir ne visi atlaiko tą reiklumą. Nes aš žiauriai reikli. Aš dabar mes su Marimu ir Rūna ruošimės naujam turui, kur dainuosim, atgaivinsim legendinių mūsų maestro Stasio Povilaičio dainas. Ir jau šiem, žinot, repetuojam. Ar jau išmokot? Nu, sako, nu, mes nemažai vaikai, bet aš negaliu pripratus reguliuoti. Tai va, net kartais iki roką, manau, būnu žmonėm, kad tikrai žinau, kad jie padarys, bet aš taip pripratus, kad aš iš anksto padaryti kažkokį numerį ir labai anksti pradėti repetuoti, o ne, kad ten savaitę prieš ir paskui, ne, vos ne antryti į sceną. Nu, man tas nepriimtinai.
krizių būna ir, būna ir, kaip sakau, minusų, visko būna. Tas vis tik tas šau kelias, jis toks biškį banguotas, nors kažkaip man, kiek aš turėjus projektų, jie visi ilgalaikė, jie visi sėkmingi, tiek Olele, tiek Lomis Juosta, tiek Mokinukės, tiek vat, Marius Sirūna, nu, kažkaip, nu, tikrai negaliu pasakyti, neturiu ne vieno projekto, kuris būtų žlugęs man, jeigu aš rimtai jau pradedu dirbti su to projektu. Tai čia, žinot, aš taip manau, kad sėkmė niekad neteis pa žmogų, kuris guli ant pečios ir jau laukia. O kada tu labai daug dirbi, aš tikrai labai daug dirbu, jeigu dirbu, ir labai sąžiningai, ir labai reikliai dirbu, ir vis tiek, nu, kažkoks rezultatas jis pareina. Scena, viešumas ir dėmesys. Muzikai visą tai jau sena praeitis. Šiandieną girdime ir matome tuos, kuriems jį padėjo iškilti, atvėrė duris į sceną. Tačiau pati prisipažįsta viešumos nemėgsta ir geriausiai jaučiasi užkulisiuose. Dabar man pas momentas smagiausias, žinot, yra, kai aš stoviu užkulisiuose ir stebiu, ką daro mano kažkokį tai auklytinį, ar jie jau suaugę, ar vaikai. Ir jeigu mane tenkina rezultatas, kas būna labai retai, tai mane džiugina. Bet jeigu aš nervuosiu užkulisuose stovėdama, tai va, tai geriau aš vis nebūti tose užkulisuose. Bet va, aš toks užkulisnis žmogus, man geriau patinka dirbti tai, kas, nu, nematomas tos darbas tokius, kuriuos aš, kur žiūrovai mato. Aš tikrai geriau jaučiuosi, būdama pedagogų, būdama vadybininkų, būdama ten, žinot, scenografų, jeigu reikia, ir dar bilieku, aš viską labai daug darbų atlieku. Ir nei patėdama į sceną. Kažkaip aš... Manau, kad kiekvienas mes turim daryti tai, kas mums geriau sekasi, ne? Tikrai nenuveikti sceną. Tačiau Laima prisimena, buvo laikas, kai pati svajojo apie sceną. Norėjo dainuoti ir būti matoma. O jo solinė karjera, kaip ir daugelio to meto muzikantų, prasidėjo nuo vestuvių ir restoranų. Aš viską praėjusi ir restoranuose dainavusi, ir vestuves, ir vedusi, ir su scenariu pasirašiusi. Dabar tai, žinot, labai taip skamba vestuvių planuotoje. O tada mes buvom vestuviniai muzikantai, ir mama, kaip sužinau, kad aš einu groti ir dainuoti vestuves, jie pasirūti, kad aš ten nusivažiuosiu, aš kažką nusigersiu, gal nežinau, ką aš ten padarysiu. O ja, tu skistu ką? Tada man vienas žmogus sako, tu pasakyk mamai, kad nesvarbu kur, svarbu kaip. Ir aš pasirašiau patys savo ir scenarijų, ir dainas ten susikūrė atitinkamas. Ir tuos vestuvės buvo be jokių blevizgų, mes turėjom tikrai gražių užsakymų, tokių pedagogai mus dažniausiai kviesdavo. Ir tada aš ten jau tuo metu pradėjau kažkur tai rodytis televizijoje, ir aš, nu, atsimenu, atvažiavau paskutinę į vienas vestuves. Man neleido dainuoti, neleido dirbti, tik mane pasidino prie stalo, kaip viešne. Ne, jūs nevarkit, nevarkit. Aš supratau, kas čia vyks, kodėl čia toks man dėmesys. Ir paskui supratau, kad gal jau reikia, ne, jau negaliuotas. Jau tuo metu Laima suprato, jog populiarumas ir viešumas jai galvos nesusuko. Sako, jautusi, kad gal esanti ne savo vietoje ir jau lab tikrai nemananti, kad jo solinė karjera buvusi ypač sėkminga. Klausyk man dar kartą plaukus, priglaustylėk, paskui išeik. O buvo, kai beržai palaukė, žadėt norėjo mums tiek daug. Baigiau solinį dainamą, baigiau chorvedybą ir aš, aišku, norėjau dainuoti. Bet kažkaip tam pop žandre, neapskaičiau, kad ten jau ypatingai man sekėsi. Nors aš kažkaip radau visiškai neseniai LRT televizijos kažkokį raštą, populiariausią 91-2 metų dainininkį. O, galvoju, čia tai geras. Net nežinojau, pamiršus visiškai, kad kažkada man įteikė. Tai va, aišku, kažkaip tas populiarumas labai greit atėjo, va, tos kelios dainos ir aišku, iš to buvo galima ir užsidirbti, tai ko nedainuoti. Bet kada aš pabandžiau va, kitokią veiklą, aš supratau, kad man labiau prie širdies tai kitą veiklą ir tai aš išėjau iš scenos. Gražiausių savo metus pedagogė atidavė darbui ir savo auklėtinių karjeroms, o asmeniniam gyvenimui laiko ir pristigo. Sako, iki šiol dažnai sulaukianti klausimų apie antros pusės paieškas. Ir tada kvatoja prisiminusi, kad besiperšančiųjų jai niekada ieškoti ir nereikėjo.
Žinot, man buvo užsienį pasiūlymų ištekėti. Ištekėti buvo pasiūlymų, tai ne, nes aš ten labai daug kartų buvau Amerikoje su koncertais ir ten buvo tokių, žinot, pagyvenusių žmonių, kurie įsimylėjo ir aišku, kai kurios lietuvaitės susižavė ten tais vadinamais turtais, užsideda tuos gintarinius karolius, gėlėtą suknelę ir ten vaikščia paskui tuos senukus. Bet tai ne mano. Atsimenu, Detroite, atrodo, po koncertos nulipu nuo scenos, pati aš tada dainavos su tokia viena savo mokinė, nulipu nuo scenos, ateina kaunietė, kuri neseniai apsigyvenus buvo Amerikoje. Ai, Baltimore buvo, ne Detroite, Baltimore. Sako, va, žiūrėk, va, tu jam patinkė, va, jis labai turtingai, žinok, jis labai gerai gyvena, tu jam patinkė, viskas, aš jūs čia suvedu, žiaur, mat, aš, jūs ką, sakau, apsisakau ir nuėjau. Tai va, tai čia visokių tokių buvo momentų įdomių. A vienas žmogus, tai jau tiksai šviesios atminties, labai, toks labai mielas žmogus, bet jis tiesiog matyti similės buvo, jis man siūsdavo siuntinius, čekius siūsdavo ten su dolerių, ten aš man, jėzus, nešdavo. Ant galų siuntiniuose, aš tarp visokių gėrybių kitų rasdavo ir batų, vienos kojus, vieną kartą įstraukiau koncertinėje batelėje, nu žiūri iš vienos, nu, kaip man jo susidėti, pasirodo bangai ant kairės kojus. Visokių buvo jokingų dalykų ir tai va toks spalvingas buvo laikotarpis. Laima juokiasi, pretendentų jaunikius netrūksta ir gimtinėje. Nors senoje moteris jau seniai nesirodo, gerbėjų tikrai nemažėja. Tiesa, ne visų dėmesys į malonus ir laukiamas. Yra pas mane įvesta 57 numeriai nekelti. Aš nežinau, kas ten skambinėjo, nežinau, gal ten iš zonos, gal ten nežinau. Bet nekelti, dabar 57 jau buvo nekelti. Būtų, kad paskambino ir ragelį verkia. Žiauru, verkia, tai aišku, nu, žmonės gal nesveiki, nežinau, bet nu, visokių. Tai čia ne tik man, manau, čia visiems žmonėms, kurie šiek tiek matomi, tai čia. Vieną kartą LRT va, televizijų, viena žurnalistė ir po kažkokios tai laidos skambina, sako, jums laiškelis paliktas. Koks laiškelis? Nu, čia buvo žmogus, toks atėjęs, ten iš, ne, nesakysiu, iš kur atvažiavo. Tikrai žinau, kad toks neblogas žmogus. Ir aš pamiršau, bet man kažkaip praeinant būdinti, sako, čia jums laiškelis. Pasijimu už tą laiškelį, atrodo, kai būna tokie sasviniai, savaržėlis. Tai išplėšta, nu, pasižiūrėjau, nu, jau net neskaitau tokių laiškelių, nes jau čia, aišku, maždaug. Gal žmogus labai nuoširdžiai rašė, nu, bet. Tačiau kalbant rimtai, žinoma, muzikos pedagogė atvirai prisipažįsta. Šeiminio gyvenimo srityje jai nelabai pasisekė ir net neapsimetinėja, nes svetimas vienatvės jausmas ir artimo žmogaus ilgesys. Dabar jaučiu labai. Labai trūksta. Trūksta, žinot, kartais van kažko pėties išsiverkti. Ir aš su metais, tai ir didėtas jausmas toks tos truškulys. To žmogos kažkokio, kad kai jis būtų ar tai vaikai, ar tai anūkai. Ir visos draugės su anūkais, visos draugės su dėlim šeimom. Ir kartai, žinot, paskambinė ten prieš kažkokią šventes. Ir taip, nu, labai gražiai skamba, sako pas mane anūkai suvažiavę, žinai, nelabai galiu kalbėti. Dabar užsijėjimus, mes ten daržom kiaušinukas ar ten kažkokius kepam pyragus. Žinau, kad man labai per širdį būna, aš viso to neturiu. Bet aš suprantu, kad nu, mano va toks gyvenimas yra ir aš jį turiu priimti kaip dovaną tam tikrą, kad tokį turiu gyvenimą. Nemaniau, kad aš dabar te verksiu pagalvę. Aš kur bijau tos ateities, bijau tos vienatvės, žinot, vis tiek šalia kažko norėtų būti, kad bent kažkas iš tolo biškai pakoreguotų tą mano ateitį. Ar pas gydytoją nuvežti, ar kažkoks žmogus atsirastų. Tai va, bet yra kaip yra. Ir vis tiek manau, kad viskas susidėlios kažkaip į savo vėžęs. Tačiau vyro paieškomis Laima niekados ir neužsijėmė. Kartą buvo ištekėjusi, bet santoka nebuvo sėkminga. Daugiau sako ir nebandė, esanti išdidai ir tikinti likimu. Jeigu savo jo nesutiko, vadinasi taip lemta, o ieškoti pažinčių ne jos būdui. Tikrai ne. Gal matas išdidumas man ir mano minusas. Nu, kur aš ieškosiu dabar, kur aš ten internete sėdėsiu, ieškosiu aišku į gatvę, oi, nu tikrai ne. Ne. Niekad neieškosiu. Ne, kažkaip. Aišku, aš buvau ištikėjusi, tai buvo jaunystės toks, nu, akibrokštas, buvo labai jauna buvau. Buvo didelė meilė?
Nežinau, žinau, kad ar ten didelė meilė buvo, ten tiesiog buvo, nu, kai aš 20 metį buvau, mes draugavom apie 7 metus, nu, anksti, nuo 5, nuo 6 klasės. Manau, kad kažkokia ir mano klaida, ir jo buvo klaida to žmogaus, ir tiesiog mačiau, kad galim būti atskirai mes laimingesni, ir mes labai tvarkingai susitarėm ir su didžiausia pagarba apie tą žmogų galiu kalbėti. Ir jis savo šeimą sukūręs, laimingai gyvena, ir aš manau, kad tokia, žinot, biškiai jaunystės klaida. O aš tokia, žinot, norėjau labai, ties laikasgi jau virš 20 metų tu Senbergį. O aš norėjau kažkokių renginių, kad čia būdėmėsio centre, tai matos visus, buvo toks, žinot, kaip daug žmonių, daug pulko, daug mašinų, o po visu jo kažkam galėjo viskas ir baigtis. Nu, toks vaikiškas požiūris labai. Greta šių niuansų sėkminga ir gerbiama pedagogė nėra tikra, kaip būtų susiklošiusi jos profesija ir karjera, jei ji būtų turėjusi šeimą. Klausimas, ar Laima būtų tiek savęs išdalijusi svetimiems vaikams, jei namuose lauktų savi? Aš vėžiuko ženklas. Vėžiukai yra labai šeimų žmonės. Ir jeigu būtų susiklostę taip, kad būtų ta šeima, tai aš manau, kad nežinau, kaip ten būtų su darbu. Nes mes žiūrėjome, už tai mano tas požiūris, žinot, tas mano mokinis būtų labai motiniškas. Gal kai ką net ir erzindavo. Nes nu, aš kitaip nemoku. Aš ten, žinot, ir išskalbu rubelį, ir sušlyginu, ir suvežu viską, ir suglosto. Ir nu, kažkaip, nu, visi tas ta instinktas jisai veikia manyje, nes jeigu man liktų, sakytų, ką tu keiti savo gyvenimą, tai aš gal taip, nu, nedrapstyčiau to gerumo, bile kam, bile kur, bile kaip, nu, reiktų taip biškį santūriau siūlyti savo pagalbą, nes aš tokia biškį gal per daug žinot, kitam gal ir nereikia visai tų mano gerumų, gal aš tiesiog per prievartą siūlau, kad ne, aš jums padėsiu, ne, va čia tai padarysim, va, nu, gal šito ir nereikia. Tiek šį kartą. Prisirišimas yra viena gražiausių žmogaus savybių, beje, sukelianti ir nemažai skaudulių. Kam pavyksta gyventi lengvai ir svaigiai, tas ir laimi. Nuo visas mūsų laidas galite pamatyti patogiu metu LRT Mediatekoje. Tuo tarpu gero vakaro, susitiksime po savaitės, pagarbiai.